surasti, bandyt kažką suprasti, ba mums viskas yra aišku, mums viskas yra aišku, gali bandyt kažką suprasti, bandyt kažką surasti, ba mums viskas yra aišku, viskas, viskas yra aišku, viskas iš tikrųjų yra taip paprasta, viskas iš tikrųjų yra taip paprasta, viskas iš tikrųjų yra taip paprasta, viskas iš tikrųjų yra taip paprasta. Mm-hmm.